Vasario 16 viena reikšmingiausių datų Lietuvos istorijoje. Ši diena mums primena svarbiausias ir nepakeičiamas tautos vertybės. Tai laisvė ir nepriklausomybė. Jis simbolizuoja mūsų dvasios stiprybę ir viltį. Tai šventė, kuri mus vienija, suburia ir skatina didžiuotis savo tėvynę. Ir nesvarbu, kuriame krašte mes šią dieną pasitinkame. Svarbiausia, kad pasitinkame ją su Lietuva savo širdyse, lietuviškų žodžių lūpose ir tikėjimo, kad Lietuvos ateitis yra mūsų rankose. Linkime ir toliau puoselėti bendrumo jausmą, tegul neapleidžia pilietiška dvasia, pareiga, tolerancija vienas kitam. Mylėkime, branginkime ir saugokime savo šalį. Su visų ir kiekvieno švente. Su vasario 16 valstybės atkūrimo diena. Taip. Mes pradėsim minėjimą su Amerikos ir Lietuvos himnus. Aš kviečiu Ritą bandyti parvesti ir dabar kviečiu vėliavas įnešti. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets' red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? Lietuva tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus ten stiprybę semia. Tegul tavo vaikai eina vien takais dorybės, tegul dirba tavo naudai ir žmonių gerybei. Tegul saulė Lietuvos tamsumus prašalina, ir šviesa, ir tiesa mūsų žingsnius telydi. Tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardan tos Lietuvos vienybė težydi.
Ok, prašom pasilikti stovint, mes norim pagerbti visus tuos, kurie kovoja už Lietuvos laisvę. Ir taip pat šįmet norim pagerbti mūsų giminaičius, ukrainiečius, kurie gynė savo laisvę ir mūsų laisvę. So we want to take a minute of silence to honor all those who fought for Lithuanian independence and also to remember all the Ukrainians who are fighting for their freedom and our freedom. Ačiū labai, prašom susėsti.